Gera diena, gerbiami mokytojai, įgyvendinantys etninės kultūros bendrąsias programas ar ketinantys įgyvendinti, gerbiami mokytojai, kurie vykdote etninės rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programas ir gal ketinate integruoti kartu su etninė kultūra, nes labai daug panašių sąsajų. Gera diena visiems, kurie esate atsakingi už etninės kultūros bei rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programų įgyvendinimą, minėtų veiklų, metodinių veiklų stiprinimą. Tęsime metodinių konsultacijų ciklą skirtą etninės kultūros ir rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programų integracijai ugdymo procese. Na ir šiandien labai džiaugiamės, kad galėsime jums pristatyti praktiką, o kaipgi praktiškai tai įgyvendinama mokyklose. Jeigu mes praėjusį kartą tik tai jūs informavome, kokie galėtų būti moduliai, kaip galima būtų tai įgyvendinti įvairiais aspektais ir pateikėme dailės dalyko pavyzdį, kaip integruota etninė kultūra ir rengimo šeimų ir lytiškumo ugdymo temos. Tai šiandien džiaugiuosi, kad mums galės savo patirtį pristatyti Jonavos Jeronimo Raliau gimnazija. Labai gražiai dirba ši mokykla, turi gražią patirtį ir jų veiklomis rūpinasi mano kolegė, gerbiama Julija Sinicienė. Na ir labiausiai norime pasidžiaugti, kad Vilniaus Senvagės gimnazija, kuri išaugo iš Senvagės vidurinės mokyklos, turėdama sustiprintą etninę kultūrą jau daug metų, jiems taip pat galės pristatyti savo patirtį ir pristatau lietuvių kalbos mokytą metodininkę Rūtą Česnienę, kuri tuo pačiu yra ir Lietuvos etninės kultūros ugdytojų sąjungos pirmininkė. Tad žodį suteikiu gerbiamai Julijai, prašom. Ačiū, tai labą dieną dar kartą ir kaip jau minėjo kolegė, tęsiant mūsų laidų ciklą, šita antroji laida yra susijusi su jau praktinė veikla. Ir kaip minėjo, tikrai norima pristatyti Jonavos Jeronimo Ralio gimnazijos komandą. Tiesiog tos komandos veikla, ką jie veikia įgyvendinant rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programą. Jūs matysite trumpą vaizdo įrašą, tokį filmuką, kaip jiems sekasi ar kas nesiseka veikti šią linkmę ir tuo pačiu aš norėčiau jūs paraginti ir pakviesti, būkite aktyvus, rašykite, nes mokytoja Inga, jinai bus prisijungusi ir jums tiesiogiai galės atsakinėti rūpimus klausimus. Ir aš savo ruoštų taip pat skatinčiau, klauskite, būkite drąsūs, taip pat dalinkimės patirtimi visi, siūskite irgi savo pavyzdžius, skambinkite, galbūt mes ir jūsų galim kažkokį pavyzdį pateikti, kitokį integravimo būdą nei šitai mokyklai pavyko pateikti, integruoti, jūs gal kitaip norite daryti, pavyzdžiui, taip kaip ir etnokultūra rodė, kaip ima temas ir per visus dalykus jie tas temas pasidalina, gal ir pas jūs taip pavyksta, tai vat tikrai kviečiu to rodyti tą aktyvumą. Ir po to žiūrėsim, kokie jūsų klausimai, kas jums yra aktualu, bandysime vėl pateikti kažkokią medžiagą. Tai smagaus, gero ir darbingo žiūrėjimo. Nuo 2014-2015 mokslo metų mūsų gimnazijoje siūlomas pasirenkamas dalykas lytiškumo ugdymo pagrindai. Jį gali rinktis vidurinio ugdymo programos klasių mokiniai, kaip minėjau, kaip pasirenkamą dalyką. Smagu, kad ir praėjusiais mokslo metais, ir šiais mokslo metais tokia grupė susirinko ir mokiniai mokosi lytiškumo ugdymo pagrindų. Aš esu dvyliktokė, lytiškumo pagrindų pradėjau mokytis 11 klasėje.
Tačiau manau, kad tai yra per vėlus laikas. Mano manimu, ši pamoka turėtų būti pradėta dėstyti nors nuo 9 klasės. Šiose pamokose mes kalbame apie skirtingų lyčių, asmenų, bendravimą, santykius, kylančias problemas. Taigi, prieš 2 metus aš dalyvavau VDU fakultete organizuojamam konkurse Meilės formulė ir sukūriau filmuką, kuris galėtų padėti jaunimui suprasti, kokiu keliu reikia eiti link teisingos meilės. Ir šiame filmuke atsispindi 5 žingsniai link to. Taigi, manau, šis filmukas privertė susimąstyti daugumą mano bendraamžių, klasiokų ir bendraklasių. Na, ir tai privertė mane pačią susimąstyti apie tai, kad šiuolaikinis jaunimas daugiau diktuojamas madų ir tiek žiniasklaidos ir filmų tiesiog pradeda paviršutiniškai tai žvelgti. Kartą pamokoje, žaisdami žaidimą, kuriame turėjome išsikalbėti, patarti žmogui, mes pastebėjome, kad didžiausios problemos kyla dėl žmonių neišsikalbėjimo ir kito neišklausimo. Ir jei nesugebėsime žinoti tokių dalykų, taip elgsimės ir santuokoje, o tokių pavyzdžių matau daug. Tai sveiki, aš esu Kamilė. O aš esu Domantas. Mes esame 12-okai, 11-oji klasė pasirinkome pamoką lytiškumo pagrindai, kurią veda mokytoja Inga. Tai jinai mums pasiūlė dalyvauti Katalikų teologijos fakultete VDU, kur vyko konkursas Meilės formulė. Tai mes kūrėme filmuką. Ir pasirinkome temą 5 neįveikiamos kliūtys skaisčiai meilei. Ir mes manome, kad visos šios kliūtis yra įveikiamos, jei santykiai grįsti pagarbą ir supratimu. Norėjome sugriauti skeptišką bendramžių nuomonę ir parodyti, kad mūsų draugystė auga, o kartu su ja ir mes. Tai kurdami šį darbą mes sustiprinome mūsų santykių pamatus, susidūrę su sunkumais ir bendromis jėgomis jas įveikėme. Taip pat manome, kad visa tai padeda tobulinti mūsų bendravimą, bei ir ateityje siekti tarpusavio santykių harmonijos. Kaip viskas prasidėjo? Prieš 3 metus dirbdama mokykloje pastebėjau, kad jauniems žmonėms būtina turėti kitokių pamokų. Dėstydama dorinį ugdymą, mes gvildendavom žmogaus lytiškumo temas, kalbėdavom apie vyro ir moterų skirtumus, apie pasiruošimą, pasirengimą šeimai. Žinojau, kad yra rengimo šeimai programa, kurią galima integruoti į įvairiausius dalykus, bet pasikalbėjusi su klasų auklėtojais pastebėjau, kad tas dalykas nevykdavo. Tiesa, reikėtų pripažinti, kad kitų dalykų mokytojai nelabai drįsdavo, sugebėdavo ar norėdavo integruoti šiuos dalykus. Todėl jau 9-ose klasėse mes su mokiniais turėdavome ne vieną tokią pamoką, o 8 ar net ir 16. 11 klasėje mūsų gimnazijoje mokiniai gali pasirinkti šį dalyką. Aš labai džiaugiuosi, kad ir 11-okai ir 12-okai yra kelios grupės, kurios kalbasi, kurios diskutuoja ir ruošiasi taip gyvenimui. Ir šiandieną situacija ypatingai yra aktuali. Ką mes darome per lytiškumo ugdymo pamokas? Ne tik tai pamokos yra be galo svarbus reikalas. Prieš metus laiko norėjome, kad mokyklų direktoriai sužinotų, kuo skiriasi lytinis švietimas ir lytiškumo ugdymas. Todėl Jonavos savivaldybėje kartu su mūsų gerbiamu kunigu, klebonu, taip pat su kitais mokytojais organizavome tokį forumą, susitikimą ir mokyklų direktoriams papasakojame visą situaciją. Komandos, kurios atvažiuoja į mūsų mokyklas ir praveda 3 susitikimų, 3 temų užsiėmimus, tai yra jauni žmonės pasakoja ir liudija apie skaistumą, apie tai, kad žmogus yra dovana, jis yra tikslas, o ne priemonė, kad šiandieninė situacija jaunų žmonių gyvenime iš tiesų yra labai labai trapi. Organizuodami vasaros stovyklą, lytiškumo ugdymo stovyklą, taip pat pastebėjau, kad jauniems žmonėms be galo svarbu kalbėti. Kalbėti ir kalbėtis apie tai vienas su kitu. Taigi, lytiškumo ugdymo galimybės mokykloje tikrai yra labai plačios.
Ir nuo šių metų, ypatingai nuo šių metų, mes galime pasiūlyti integruoti šį dalyką į kitų dalykų ugdymo turinį. Bet kaip minėjau, patirtis rodo, jog reikalinga tikrai atskira pamoka. Tai gali būti kaip laisvai pasirenkamas dalykas trečių, ketvirtų gimnazijų klasėse. Tai gali būti ir privalomas dalykas. Ir be galo svarbu, kad Lietuvoje kai kurios mokyklos turi šią gražią praktiką. Taip pat galima skirti tam tikras dienas per mokslo metus ar pasiūlyti kaip neformalų ugdymą. Džiugu, kad mūsų rajone atsirado keliose mokyklose būreliai, kada ir kur mokiniai kalbasi su mokytojais apie lytiškumą. Taigi, manau, kad tik suvokus bendražmogiškas vertybės, tokias kaip pagarba žmogui, gyvybei, meiliai, lytiškumas, draugystė bei atsakomybė padeda ugdyti krikščionišką požiūrį į pasirengimą santokai. Ir principais, kuriais mes vadovaujamės, tai nepamiršti, kad žmogaus prigimtis yra duotybė, jos pakeisti negalima. Negalima jos padėti į stalčių ir taip palikti. Kaip ir gamtos dėsniai, taip ir prigimties dėsniai, jie egzistuoja. Juos reikėtų pažinti ir priimti. Mes kalbame apie žmogaus unikalumą ir jo nelikstame vertę. Be galo svarbu išsaugoti orumą ir priimti kitą žmogų lygiavertiškai. Ir kuomet mes pripažinsime autoritetą, asmenų ir šeimos ugdytojų pagrindinį vaidmenį, tada tikrai turėsime geresnę situaciją. Ačiū Jonavos Jeronimo Ralio gimnazijai, visai komandai ir štai mes jau turim vieną iš pasisakymų, kad Vilkaviškio Aušros gimnazijoje tokia programa vykdoma jau 5 metus. Tai aš tiesiog labai norėčiau pakviesti lygiai taip pat, kaip Jonavas pasidalino savo gerąją patirtimį, gal ir jūs galėtumėt ir norėtumėt tai padaryti. Na ir kviečiame gerbiamą Rūtą Česnienę pristatyti Vilniaus Senvagės gimnazijos patirtį. Truputį reiks sumažinti. Taigi, laba diena dar kartą. Na, pirmiausiai, turbūt reikėtų pasakyti kelių žodžius apie mūsų gimnazijos situaciją. Na, kaip mūsų patirtis etnokultūros ūdymo srityje išsirutuliojo štai iki šitos programos. Tai nuo 1991 metų gimnazijoje yra pasirinkta etninės kultūros kryptis. O 1991, kaip buvo minėta, mokyklai buvo suteiktas etnokultūros sustiprinto dėstymo statusas. Na, mes iš tikrųjų turėjome etninę kultūrą nuo pat pradinių klasių, turėjome ir integravimą, ir dėstymą, kaip dalyką turėjome, bet gyvenimas nestovi vietoje, mes tapome gimnaziją, nebeturime pradinių klasių, na ir tiesiog ir kitų žemesniųjų klasių nebeturime, tai tiesiog kolektyvas, na, susėdęs, susirinkęs, pradėjo spręsti, kągi daryti, kaip etnokultūros tradicijas išsaugoti gimnazijoje, nors nebeturime to pamato, taip vadinamo, tų mažiukų, kurie būdavo išugdomi ir ateina į vyresnės klases, į aukštesnės klases. Tai tada ir gimė tokia idėja, čia irgi iš tikrųjų labai gražiai pasiūlyta buvo atskirų programų kūrimas, kurias galima būtų integruoti į įvairius mokomuosius dalykus, tai etninė kultūra pasirodė nepaprastai tinkamas dalykas kaip integravimas. Ja galima iš tikrųjų integruoti praktiškai į visus mokomuosius dalykus. Ir na, dabar turbūt galbūt to pirmojo čia puslapio labai daug komentuoti nereiktų, man atrodo, kad programa yra įdėta ugdymo plėtotės centro svetainėje internetinėje. Tai šituos bendruosius dalykus gali kiekvienas pasiskaityti. Turbūt kiekvienam yra įdomu praktiniai tokie daugiau dalykai. Tai gal dabar mes galėtumėm pereiti prie tos programos įgyvendinimo.
Taip, štai čia. Mhm. Taigi programos įgyvendinimas, integravimo galimybės, ugdymo gairės, aplinka. Taigi, kaip ir minėjau, savo turinių tikslais ir uždaviniais gebėjimų ugdymusi etinė kultūra siejasi su visais mokomaisiais dalykais. Na ir gimnazijoje mes susitarę, tiesiog padiskutavę, pasiūlėme, tiesiog sudėjome vat, ir savo puslapį ir pateikėme programoje, kurgi gali būti integruojama. Na, kaip matote, dorinis ugdymas labai tinkamas rytis. Be abejo, lietuvių kalba turbūt čia yra daugiausiai integruojama. Mes gal parašėme tik vieną eilutę, etinė kultūra tiesiog įsiejasi su lietuvių kalbos pažinimu. Ir viskas šiuo sakiniu pasakyta, čia daug plėstis ir nereikia. Na, kiti mokomieji dalykai taip pat atrado būdų, kaip galima būtų integruoti etninę kultūrą. Na ir... Dabar aš tiesiog norėčiau parodyti tokią mūsų lentelę, kalendoriniams metams apibrėžtas mokinių ugdymo gairės. Tai yra mūsų visas metinis planas, kokios yra numatomų, kiekvieno mėnesio numatoma veikla. Taigi tradiciniai gimnazijos renginiai čia dera, tada klasių vadovų veikla, mokomojo dalyko veikla, na ir gerosios patirties sklaida, taip pat neformalus išvietimas. Mes iš tą lentelę sudėjome visas ugdymo sritis praktiškai ir tiesiog pasižiūrėjome, kaip ir visus metus galima sudėlioti etnokultūros integravimą kiekvieną mėnesį. Tai čia pradėsime ne nuo mokslo metų, nuo kalendorinių metų, sausio mėno, pilietinė akcija, atmintis gyva nes liudija. Na ir čia labai tinka kalbėti apie žvakės reikšmę lietuvių tradicijoje, apie kodėl yra svarbu atsiminti, kas yra atmintis mūsų tautosakoje ir panašios temos, kurias nagrinėja klasių vadovai savo klasių valandėlių metu. Vasario mėnesis tradiciškai yra skiriamas užgavėnėms, užgavinių simbolinė prasmė, užgavinių kaukių gaminimas, taip pat pamokos kūrybinės dirbtuvės, kurios yra irgi neatsiejama dalis šitos veiklos, taip pat teatralizuotas užgavėnių šventimas gimnazijos kieme. Kovo mėnesį mes skiriame savo mikrorajonų Šnipiškiams. Šnipiškės yra unikalus rajonas Vilniaus ir tikrai ten yra ką patyrinėti ir panagrinėti. Ir tiesiog taip pat irgi skiriame tokį pamokų ciklą Šnipiškių gyvenimui aptarti. Balandis tai yra mūsų tradiciniam renginiam skirtas, aš čia turiu truputėlį norėčiau staptelėti. Senvagės žiedai mūsų gimnazijoje yra tradicinė tokia projektinė veikla, kuri vykdoma gimnazijoje šiemet jau buvo 11 metus. Ir tai yra mokymasis netradicinėje aplinkoje, netradicinės pamokos, atviros pamokos. Kitaip sakant, visos gimnazijos bendruomenė pavasarį, balandžio mėnesį parodo na, viską, ką gali gražiausio, geriausio, žodžiu, tiesiog kitą dieną sudedame savo labai didelės pastangas ir pasirodome ne tik savo bendruomeniai, bet taip pat ir kviečiamės atvykti svečių. Na, tai būna tokia ir savotiška atvirų durų diena, kada ir kitų gimnazijų mokiniai atvyksta su mokytojais, ne tik iš Vilniaus ir iš rajonų. Na ir mes tengiamės šitą šventę irgi kaip nors susieti su etnokultūra. Senvagės žiedai mūsų yra etnokultūrinis renginys. Pavyzdžiui, šiemet mes turėjome temą Senvagės žiedai sodai. Taigi, na, šių metų tema sodai buvo skirta etnografinių regionų metams. Ir mes pasižiūrėjome į sodų simbolį, kaip į visatos simbolį, kuriame susikerta žemė ir dangus, ir tarp jų žmogaus gyvenimas su jo visais tarpsniais gyvenimo. Tiesiog to projekto metu per ketvirtą pamoką visa gimnazijos bendruomenė ir svečiai kūrė savo giminės medį, o nuo rudens žiemos metu ir iki pavasario mūsų gimnazijos mokiniai taip pat vykdė projektą Auginų giminės medį
Ir jau iš to baigiamojo renginio metu Senvagės žieduose jie demonstravo savo sukurtus medžius, buvo ekspozicija, paroda giminės medžių. Taip pat mes turėjome pasigaminę dalį Lietuvos žemėlapį, kuriame matėme tokius statistinius duomenis, iš kurio rajono, iš kurio Lietuvos regiono daugiausiai mūsų gimnazijoje mokinių mokosi, iš kur tėveliai kilę, seneliai. Na ir tiesiog tas vienas projektas įsilėjo į kitą. Tai būtent per pavasarinį renginį Senvagės žiedų gimnazijos mokiniai pristatė savo ir tuos giminės medžius. Na taip pat antrajame aukšte vyko mokinių teatralizuotos pamokos, supažindinančios su Lietuvos etnografiniais regionais. Dar noriu pasakyti, kad esu ne tik lietuvių kalbos mokytoja metodininkė, bet taip pat ir teatro vyresnioji mokytoja ir turiu 11-tokų ir 12-tokų grupės ir mes turime teatro studiją. Visada mūsų mokiniai mielai dalyvauja tuose teatralizuotose pertraukose. Pertraukos tą dieną mūsų yra pailginamos, jos būna po pusę valandos ir tada dvi pertraukos būna po pusę valandos ir tada jau mūsų artistai turi galimybę pasireikšti. Tai tų pertraukų metu tiesiog mes irgi susiskirstėme su lituanistėmis į regionus ir kiekviena lietuvių kalbos mokytoja kuravo vieną kažkurį regioną Lietuvos. Aš pati kuravau Dzūkiją, tai mes tiesiog tapome dzūkais su grupė mokinių mano ir, žodžiu, bandėme inscenizuoti, parodyti, kaip Dzūkijoje švenčiamos krikštynos. Atlikome krikštymo apeigas, kalbėjome apie prasmę įvairių simbolių, taip pat bandėme tarmiškai kalbėti, bendrauti. Tarkime, mokiniai per pertraukas turėjo galimybę irgi užsidirbti pažymius, jie tiesiog ėjo iš vieno regiono į kitą, ten atliko tose regionuose įvairiausias užduotis, susirinko antspaudus, jiems visiems buvo labai įdomu atlikti tas užduotis, tos antspaudus susirinkti ir paskui atnešti savo lietuvių kalbos mokytojai ir gauti įvertinimą. Tai vienas iš tokių būdų buvo toks ir interaktyvus, galima sakyti, pažinimas Lietuvos etnografinių regionų. Tai, kaip minėjau, mokiniai dalyvavo įvairiose žaidimuose, užsiėmimuose, viktorinuose kiekvienam regione. Na, mes šiemet tik tai neturėjome mažosios Lietuvos regiono. Buvo 4 regionai, tai buvo ir Dzūkija, ir Sūduva, ir Žemaitija, Aukštaitija. Tiesiog nekalbėjome apie mažąją Lietuvą, nes pernai metais visi mūsų Senvagės žiedai buvo skirti mažai Lietuvai ir Donelaičiui. Tai tiesiog visa mokykla tapo mažąją Lietuvą, tai tiesiog jau manėme, kad labai daug dėmesio skiriame mažai Lietuvai, tai šiemet jau skiriame kitiems likusiems regionams. Tai šitas tradicinis renginys iš tikrųjų yra metų renginys, kuriam ruošiasi visi, bet kartu tai yra ir mokymasis įvairiose netradicinėse aplinkose. Gegužės mėnesį Mildos diena ir siūlome tokią diskusiją, kam vasarį švęsti Švento Valentino dieną, jeigu gegužės 13 turime seną, gražią meilės deivės Mildos šventę. Tai vėlgi integruotos pamokos, čia paminėta yra lietuvių kalba, etika, tikyba, bet kiekvieno dalyko mokytojas atranda progą pasikalbėti apie šią šventę su savo mokiniais savo pamokų metu. Taip pat birželis yra pabaigtuvės, jau paskutinė pamoka, aš Senvagės pilietis mūsų tokia tema, tai klasės metų akimirkos, tiesiog apibendrinami metų renginiai. Pilietis, mes kartu sakome, ir ambasadorius, kur beitume visur, mes turėtumėm tapti tais žmonėm, kurie yra patriotai savo gimnazijos ir taip ir skatiname mokinius elgtis. Dabar toliau yra rugsėjis, turime labai gražią aukuro įžiebimo tradiciją, tai būna toks etnokultūrinis irgi mūsų mokslo žinių dienos paminėjimas, mes gimnazijos kieme turime aukurą ir ten atliekamas tokios yra simbolinės, labai stilizuotos galbūt apeigos, kada yra uždegama ugnis ir
ugnis išdalinama klasių vadovėms 12-okų, jos tam paskui tas liepsnelės perduoda pavasarį per paskutinio skambučio šventę liekantiems. Na, žodžiu, tokia turime tradiciją, kada įžiebiamas aukuras ir visiems palinkima sėkmės, sėkmingų metų ir kalbama apie tradicijas. Rugsėjo pirmąją klasės vadovai per savo pirmąją pamoką pristato etninės kultūros programą. Dabar, kaip minėjau, jau turime mokinių iš įvairių gimnazijų, nebeturime užsiauginę savų vaikų, kurie būtų nuo mažens užaugę ir žinotų tradicijas. Tai kiekvieni nauji įsilieja mokiniai, kiekviena grupė jų. Tiesiog, manome, turėtų žinoti apie mūsų tradicijas, apie tai ir kalbame rugsėjo pirmąją. Spalis ilgės vėlinės, mirusiųjų paminėjimo diena, integruotos pamokos skirtos svarbiausiams kalendoriniams šventėms. Tai būtent ir kalbame apie tą advento jau laikotarpį ateinantį, apie pasikeitusią nuotaiką, apie gamtą, kuri keičiasi. Tai visos tos temos yra irgi, man atrodo, visiems suprantamos. Na ir lapkritis, adventas, advento papročiai, tradicijos, advento vainiko gamyba. Tradiciškai gamina kiekviena klasė savo advento vainiką. Ir vėliau jį pristato tokiam bendram renginį gruodžio mėnesį. Gruodžio mėnesį, kuris vadinasi iš močiučių skrynios. Tai kiekviena klasė irgi tam renginiui ruošiasi. Ir čia vėlgi mes kalbame apie savo etninę tapatybę. Klasės pagalvoja, kokią išmoks dainą liaudės, arba kokį nors pasakojimą, kažką iš savo močiučių skrynios, kaip sakome, atsineša į tą mūsų bendrą renginį, atsineša ir patiekalų pagamintų tradicinių, ir giesmės giedame adventinės, ir žaidžiame įvairiausių žaidimų susijusių su papročiais. Na, šita šventė irgi yra tradicinė. Na ir taip mes tiesiog, dabar aš daugiau pakalbėjau galbūt apie renginius ir tikriausiai įdomu yra visiems apie tas temas, kurios integruojamos, tai mes pasidarėme tokį priedą prie šito dokumento, taigi etnokultūros integravimas mokomųjų dalykų pamokose. Ir čia irgi visi mokytojai pasidalino, kaip jie integruoja etninę kultūrą, kurios temos siejasi geriausiai su etninė kultūra. Tai, kaip matome, tai ir užsienio kalbų mokytojai atranda temų, kurios tinka jų pamokose, kurias galima būtų susieti ir integruoti. Na, pavyzdžiui, jie kalba apie populiarias šventes, apie tradicijas, apie laisvalaikį. Na ir kitus dalykus apie tarp tautų esantį bendravimą, skirtumus kažkokius tautinius arba panašumus, istorija, pilietinis ugdymas, geografija, matematika, pavyzdžiui, geometrinės figūros lietuvių senojusiose statybose, Lietuvos etnografinių regionų tradicinių sodybų architektūra, simetrija lietuvių senojoje architektūroje ir kitos temos. Ekonomika taip pat kalba apie, pavyzdžiui, mokosi skaičiuoti lietuviškų skrinių plotą arba sąnaudas, kiek kainavo anksčiau pagaminti ir kiek kainuotų dabar rekonstruoti, tarkim, senasias skrinės. Informacinės technologijos kalba apie tai, kaip pasinaudoti jomis ieškant reikalingos medžiagos, biologija taip pat, gamta tradicinėje kultūroje. Na, fizikos pamokos taip pat puikiai randa galimybių integruoti etninę kultūrą. Jos kalba ir apie žaibą pagonybėje ir krikščionybėje, ir apie medžių, žodžių, būsenas, senovinius būdus mažinti šiluminį laidumą, ir apie šviesos reiškinius ir kitus dalykus. Kalba apie gamtos kažkokių dėsnių pavadinimus irgi senuosius. Chemija taip pat kalba apie ir tradicinius tokius verslus liaudės, kaip pavyzdžiui, muilo receptų gamyba, kalba apie keramikos ir medžio cheminę sudėtį. Žodžiu,
Ne kiekvienoje pamokoje, bet tikrai gali per mokslo metus mokytojai atrasti savo pamokose laiko galimybių pakalbėti ir apie mūsų etninę kultūrą. Tai tokia ta mūsų programa. Dar čia turiu irgi tiesiog lietuvių kalbos ir etinės kultūros tokią pamoką vedžiau integruotą. Tai vat galiu irgi papasakoti, tai pamoka, kaip sakiau, vyko netradicinėje aplinkoje. Gimnazijos koridoriuje įkūrėme senovinį Dzūkijos Margionių kaimą. Pamokos svečiai mūsų buvo Emilijos Pliaterytės pro gimnazijos aštuntokai. Ir jie turėjo galimybę pabendrauti su draugiška dzūkų šeima, kuri inscenizavo tradicinės lietuviškas krikštynas. Mokytoja tapo kūdikio Jonuko pribuvėja, o mokiniai tėvais, pūmais, votais ir kitais giminaičiais bei kaimynais. Tiek gimtuvės, tiek vestuvės, tiek laidotuvės yra lygiaverčiai senovės lietuvių gyvenimo įvykiai, kurios lydi ypatingos apeigos, papročiai ir tradicijos. Na ir Senvagės gimnazijos trečios B klasės mokiniai ne tik suvaidino krikštynų apeigas, bet ir pasakojo svečiams apie ritualų prasmę. Jie buvo pasiruošę taip pat būti mokytojais. Čia matėme, kaip mokiniai moko mokinius, aiškino, kokios yra krikštynų dalyvių pareigos, kuo svarbus jų atliekami veiksmai. Aš, manau, labai siejasi ir su ką tik kolegės pristatyta lytiškumo ir šeimos tema irgi iš tikrųjų mes matome, kad daugelis dalykų tiesiog sluoksniuojasi, siejasi labai ir labai dera ir tinka. Ir čia galima būtų tikrai sujungti pajėgas mokytojų ir padaryti ir bendras, ir pamokas integruotas, ir žodžiu, šias programas puikiai įgyvendinti. Ačiū. Dėkojam gerbiamai Rūtai. Gerbiama Rūta ne kartą jau pristatė etninės kultūros programų įgyvendinimo galimybės ir metodinėse dienose mokytojams ir transliacijose internetu. Beliktų tik tai dar kartu ką pasižiūrėti ir pasidomėti, kaip tai galima ugdymo įstaigose įgyvendinti. Na, o dabar savo kolegę Juliją pakviesiu tiesiog visiems anonsuoti, o kosgi čia dabar vyksta mūsų susirašinėjimas ir kokias temas mokytojai labiausiai vildena. Tiems, kurie prisijungia, bet nedalyvauja po kalbių lange esančioje galimybėje susirašinėti ir įsiaiškinti visas galimybės. Tai tiesiog man yra labai džiugu, kad vis tik tas ratas mūsų platėja ir tas vaizdas kažkiek tai man, kaip čia sakyt, plečiasi ir aiškėja ir vis tik aš kiek ten pat iš kelio to susirašinėjimo suprantu, kad vis tik daugelis kažkaip tai linksta link to, kad atskira pamoka tai turėtų būti ir specialiai klausiau, ar yra kas nors, kurie tikrai yra didelės galimybės ir mes kaip dažnai pasišnekam, šita programa jinai apima gali apimti labai plačiai, tik tai klausimas vėlgi, tikrai reikia tos lytiškumo ugdymo principus labai gerai žinoti, kad tiesiog nenuslysti į šalį. Ir tiesiog jeigu leisit tos mokyklos, tie mokytojai, kurie prisijungia ir kurie sako, kad mes dirbam va 5 metus Vilkaviškio Aušros gimnaziją, Biržų Saulės gimnazijos irgi paminėjo, kad jie integruoja per kelis. Aš pabandysiu jūs tiesiog asmeniškai susirasti ir pabandyti pakalbinti. Aš manau, kad yra tikrai didelė nauda, kai mes turim tokią galimybę internetu per televiziją pasidalinti, pabendrauti, nereikia atvažiuoti tuo atstumai, kas kainuoja. Tai tiesiog bandykime dalintis, vat, kaip mokytoja Inga, tai tiesiog savo vietoje, Jonavoje, nufilmavo, atsiuntė mums ir mes pateikėm, galima sakyti, visai Lietuvai. Tai aš kviečiu irgi visus ir padrasinti, nebijokime, skleiskime tas geras idėjas, geras patirtis, gal jūs išgirdę ir etninės kultūros matysite, kad ir čia tikrai labai yra įdomu ir gražu ir galite, kaip sakėte, tas pajėgas suvienyti, bendradarbiauti. Taip. Taip, kad aš manau, kad jūs savo mokyklose tikrai net ir daug daugiau galimybių ir turite, ir randate, ir tai vykdote, tik tiesiog paskleiskime, kad ir kitiems, kuriems gal mažiau kūrybiškumo to turi, paskleiskime, kad galėtų pasinaudoti mūsų tą gerąją patirtį. Ačiū.
Dar kviečiame klausytojus teikti klausimus. Gal jums rūpi, kaip Senvagės gimnazija pagilina, sakykime, savo žinias ir kokius suteikia mokiniams, kokias suteikia galimybės. Gerbiama direktorė žadėjo, kad gal kitą kartą pristatys ir lytiškumo ugdymo bei reikimo šeimai programų įgyvendinimą Senvagės gimnazijoje. Tad tikrai maloniai laukiame jūsų klausimų. Na, o dabar labai trumpai dar noriu sugrįžti prie etninės kultūros savaitės ir jos indėlio, integruojant, būrent mokytojus būtent bendrai veiklai, bendram planavimui ir panašiai. Tai turime galimybę augimo sodo svetainėje, kur yra galimybė mokytojams pasirinkti viešuosius puslapius. Ir čia jūs rasite visą medžiagą mokytojui, programas bendrasias. Ir štai čia, kur yra dalykų ryšiai, rasite būtent ir rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programų visą skiltį, kurią kaip tik ir kuruoja gerbiama Julija Sinicienė. Ir visą medžiagą, kuris skirta etniniai kultūrai. Na ir noriu pristatyti, kad būtent turime jau pirmąją kregždę etninės kultūros savaitės. Pačią pirmą mokyklą, kuri paskelbė tai, kad jinai gyvendins etninės kultūros savaitę savo mokykloje. Gerąją patirtį. Na, dar kartu, ką norėčiau grįžti prie jūsų teikiamos informacijos ir tikrai kviečiame rašyti, nes kaip ir rašau, kad siekdami telkti etninės kultūros ugdytojus dalykiškam bendradarbiavimui, jūsų prašymu, kuriame duomenų bazė, viešiname etninės kultūros savaitės renginius ir gerąją patirtį. Tad jei turėtumėt galimybių ir turite mokykloje susikūrusi etninės kultūros ugdytojų metodinę grupę, tad kviečiame užpildyti lentelę, štai šioji nuorodoje aktyvioji jinai yra Microsoft Word formatu. Reikėtų tik užpildyti ir atsiųsti Aliai Vilutienei ir aš jūs patalpinsiu ir jūs rasitės būtent Lietuvos žemėlapyje, taip kaip matote, Sakalėlio mokyklą Alytaus. Dagi turime pasidžiaugti jau naujais įsikūrusiais metodiniais būreliais prie savivaldybių administracijų švietimo skyrių ir taip pat kviestume užpildyti duomenų lentelę, atsiųsti ir aš jūs patalpinsiu. Ir jau šį rudenį džiugu, kad Klaipėdos rajono etninės kultūros mokytojų ugdytojų metodinis būrelis įsikūrė ir štai jų visi duomenys. Tai tam ir yra sukurta ši svetainė, kad jūs galėtumėte tarpusavį bendrauti ir bendradarbiauti. Na, o prie etninės kultūros savaitės jūs turite tą visą išlikusią poziciją, kaip ir buvo, kad koncepcija, renginiai, instrukcija renginių organizatoriam ir žiūrėkite jau, kiek mūsų daug yra. Jau mes turime paskelbtus 86 renginius ir, kaip minėjau praėjusį kartą, dar ne visiems sekasi pilnai programuose įvardinti visus 5 renginius, kuriuos jūs rengiate, nes programa su 5 renginiais, tai mūsų čia būtų per 200. Tikiuosi, kad jums viskas pavyks, jeigu jūs dar suaktyvinsite štai jums parengtą programų ir renginių sukūrimo ir viešinimo kalendorija pagalba. Čia jums sudėjau visus žingsnelius, trupučiuką aš vėliau dar juos jums parodysiu. Na, o dabar pasidžiaukime štai gerąją patirtimi ir kviestume visus pasirodyti, kaip jums gerai sekėsi. Prieš tai dar pažiūrėkime, o kas vyksta šį spalio mėnesį, žiūrėkite, kiek mūsų daug, kokie mes esame vieningi, kaip jūs gražiai save pristatote. Labai labai džiaugiamės jūsų gražia patirtimi ir pažiūrėkime, o kągi lapkričio mėnesį žadate pateikti visai Lietuvai. Lapkritis. Va, lapkričio mėnesį ir vėl mes turime gražius projektus ir kaip matote, programos paminėtos, belieka tik tai sukurti kiekvienai programai tos savaitės 5 renginius. Ir bus pilnas jūsų veiklų kalendorius. Na, o dabar pasidžiaukime gerąją patirtimi. Geroji patirtis, tai Degėsių pagrindinės mokyklos Pakruojo rajono projektas Velykų belaukiant. Ir labai dėkojame visam kolektyvui Degėsių
pagrindinės mokyklos, ypač pradinių klasių mokytojams, kurios apsijungė ir ne tik kad suplanavo, įgyvendino, bet ir labai gražiai kryptingai suderino savo veiklas, įgyvendino ir kartu su apibendrino savo patirtį. Esame dėkingi ir Daivai Briedienei, ugdymo plėtotės centro metodininkei, kuri konsultavo, kad būtent viskas būtų pateikta labai aktualiai, aiškiai, suprantamai, kaip turėtų būti pateikta tokia patirtis, kad jie galėtų pasinaudoti ir visi kiti, norintys dalyvauti ir pristatyti savo veiklas, kaip jiems pavyko. Na tai aš trumpai tik tai perbėgsiu, jums parodysiu, kad irgi integruoti visi dalykai ir paminėto, kas bus vykdoma, kokiomis dienomis, kokiomis valandomis tai vyko, ką vaikai veikė, štai visos veiklos yra aiškiai paminėtos. Ir čia aprašyta kiekviena diena su mokinių darbais ir rezultatais. Ir tada matome, kad mokytojos tikrai labai pasistengė, kad ir mokiniai patys informaciją surastų ir galėtų pristatyti. Na, jeigu vaikas pristato suradęs informaciją, vadinasi, tą žinią atneš ir namo. Mes turėsime jau visą bendruomenę, kuri suinteresuota, kad mūsų tradicijos, mūsų etninės kultūros pagrindai gyventų ir šeimoje. Na ir norisi pasidžiaugti, kad mokytoja įdeda ir komentarą, o kaip renginio metu viskas vyko, kokios kompetencijos, kokiomis veiklomis tai išryškėjo. Na ir ne tik informacija ir literatūros šaltiniai, bet ir trumpai sudėjo scenarijus, sudėjo kūrinukus, kuriais naudojosi, prieš tai buvo nurodytas literatūros sąrašas, sudėjo skanuotas daineles, žaidimus. Va, ir galiausiai mokinių viktorinai parengtas užduotis. Ir kryžiažodžius. Ir kryžiažodžiams mokytoja naudoja labai įdomią programėlę, kurios štai adresą matote čia. Tad labai kviečiame ir jūs pasinaudoti šią gražią patirtimi ir taip pat apibūdinti ir pristatyti ją savo mokykloje ir atsiųsti mums. Na, o dabar labai greitai noriu dar jums parodyti, kaip ir minėjau, tą pagalbą jums sukurtą. Mes ją įkėlėme RTE formatu, kad bet kuri operacinė sistema galėtų atidaryti, nes dokumentas pakankamai didelis, kadangi matot visus paveiksliukus ekrano fotografavau ir juos įkėliau, bet jūs juos galėsite pasididinti, kaip matot, jie yra vardo, kaip paveikslėlį, jūs kiekvieną tą žingsnelį galėsite pasididinti. Aš tik tiek, kad daugiau tiltų informacijos, juos sumažinau ir pridėjau rodiklės, kur jūs konkrečiai turite ką įgyvendinti, kad jūsų parengta programa ir sukurti renginiai matytųsi. Kaip matote, ir tos rodiklėlės specialiai yra sudėtos, kad atkreipti jūsų dėmesį. Ir kaip matote, visur paryškinau žodelį ir geltonai dar apvedžiau, kad būtent informaciją kiekvieną kartą darė kažkurį žingsnelį ir saugotumėte. Nes kaip ir dabar jūs, kaip prisijungėte, kaip KT specialistas, galite matyti erdvėje etninės kultūro etno 2015, kokios programos yra keliamos, bet jos yra nepaviešintos, nes dar juodai rašoma žodelis, kad yra tvarkomas, vadinasi, jūs ne iki galo išsaugojate savo įkeltą informaciją. Tad tiesiog jums kaip pagalba va, sukelta visa informacija, kaip tai reikėtų atlikti ir aišku, etninės kultūros savaitės renginių kalendorijoje, kur mes turėjome, jūs taip pat matėte pirmąją instrukciją renginių organizatoriam. Renginių organizatoriam ir čia kaip tik ir buvo ta pirmoji instrukcija, kurią reikėtų vadovautis į prisiregistruojant ir įkeliant jūsų visas veiklas. Tad dar kartu ką noriu grįžti štai prie šio kalendoriaus, kur jūs dar kartą matote, kad yra dvi instrukcijos renginių organizatoriam
kaip įkelti ir kad matytųsi abiejuose kalendoriuose, tiek viešajame renginių kalendoriume, kurį mato neprisijungęs vartotojas prie ugdymo sodo ir tiek ir jūsų etninės kultūros savaitės pozicijoje. Na, o dabar žodį perduosiu gerbiamai Julijai, nes matau, kad čia ir toliau vyksta susirašinėjimas, labai gražiai bendradarbiaujame. Vis per petį žvilgčioju ir kažkaip nepatogu buvo atsakyti, tai aš tikrai labai džiaugiuosi, kad jau čia vyksta toks net pasidalymas ir šiek tiek galbūt man pavydu žiūrint, kaip pildosi sodė etnokultūros gerieji pavyzdžiai, aš iš kitos pusės jaučiu tikrai ir savo kaltę galbūt neinformavau ir labiau per ugdymo plėtotės centro svetainė yra ta papildoma medžiaga. Tiesiog norėčiau paskatinti, kad tikrai nebijokit, siūskite man elektroniniu paštu arba nuorodas arba savo darbelių projektų pavyzdžius. Aš padarysiu tokią skiltį, kur galima bus dalintis, nes aš matau pagal susirašinėjimą, kad tai yra aktualu. Ir tuo pačiu paminėčiau, kad va, čia jau besusirašant mokytojams jau labai gražus integracinis pavyzdys, kai buvo proto mūšis, etnokultūros ar ne, turbūt Ingos irgi Jonavoje, čia etnografinių regionų metams paminėti, kur integravo ir etno, ir šeima, kadangi ten buvo ir tėveliai. Ir iš tikrųjų, tai pagal rengimo šeimo ir lytiškumo audimo programą ten yra darbas su tėvais. Tai čia netgi neprimetant, to yra darbas, bet kartu įtraukiant, tai yra puikus integravimo pavyzdys. Ir noriu tada pakviesti gerbiamą mokytoją Ingutę vis tik atsiųsti jūsų informaciją, mes ją įkelsim ir paviešinsime, kaip jums gražiai sekėsi spalio 14 dieną. Taip. Aš tik tai gal norėčiau priminti savo elektroninio pašto adresą, kurie gal nežino, gal ieškoti tiesiog julija.inicienė@upc.smm. 2m.lt. Tai tiesiog siūskit, bandysim tą susirašinėjimą praplėsti ir dalintis gerąją patirtimį. Na ir dar norėčiau pakviesti mokyklas, ugdymą vykdančias tautinės mažumos kalba, taip pat įsijungti į šias veiklas. Jūs taip pat dirbate labai gražiai, tad maloniai kviečiame kartu su mokiniais apibendrinti savo gerąją patirtį, parašyti ar gerbiamai Julijai Sinicienei, ar man, Aliai Vigutienei, ir tikrai lauksime jūsų gražios patirties. Na, o dabar dar laukiame klausimų. Kol gerbiama Julija rašo adresą, norėčiau anonsuoti, kad sekantis mūsų transliacijos ciklas turėtų būti lapkričio taip pat paskutinį dešimtadienį. Apie tai skelbsime anksčiau ir labai džiaugiamės, kad turime mokytojo televiziją ugdymo plėtotės centre, kuri anonsuoja visus renginius. Ir kaip tik turime išleistą naujienlaikraštį kraštį, kuriame anonsuojamos transliacijos, kurios jau suplanuotos šiais mokslo metais. Prašom. Štai ugdymo plėtotės centro svetainėje jūs matote naujienlaikraštį kraštį, kurį galite prenumeruoti kiekvienas, užsisakyti ir į savo mokyklą, ir į savo asmeninį paštą. Ir štai čia anonsuojama transliacijų programa būtent šiems mokslo metams ir dar pildysis kiekvieną kartą. Ir manau, kad jūs tikrai suspėsite sužinoti ir pasinaudoti ir patys pasiūlysite temas būtent transliacijoms, o transliacijų temas rašykite gerbiamai Živilei Gapšieniai, kuri tikrai jums mielai atsakys ir su jumis bendradarbiaus. Ačiū visiems gražiai bendradarbiavusiems už jūsų geranoriškumą ar pateiktus klausimus, pateiktus pasiūlymus ir tikimės gražių susitikimų ir ateityje, nes šis ciklas yra suplanuotas šiems mokslo metams ir tikimės, kad jūs ir Vilkaviškio Aušros gimnazija pateiks savo gerąją patirtį ir Biržai ir visi kiti atsiliepsite ir pristatysite, o kaip jūs tai darote, nes ypatingai buvo svarbu išgirsti iš gerbiamos mokytos Ingos Jonavos ar Jeronimo Ralio gimnazijos, kad tam, kad sutelkti viso rajono mokytojus, buvo imtasi labai gražios akcijos sutartinai su
su Jonavos švietimo skyriumi, su Jonavos švietimo centru, kad paakinti ugdymo įstaigų vadovus ir parodyti, kaip tai galima būtų atnešti į mokyklą ir kad ir valandų galima rasti ir kad tai yra vaikams didelė pagalba mokiniam. O tai gerėja ir mokinių pasiekimai, jeigu jų nuotaika gera, jeigu mokytojų nuotaika gera. Tad ačiū Jums ir gražių artėjančių švenčių. Dėkui ir sudie. Sudie.